Ir galvojame taip pat, kad šios idėjos, šios mintis ir svarbiausia apklausos duomenys galėtų padėti studentams užkibti, užsikabinti už kažkokiu tai sumanimu, kurie būtų užsakyti bendruomenės. Tai viena vertus. Antra vertus galvojame taip pat, kad šių metų studentų idėjų konkurse turėtų dalyvauti ne tik architektai ir studentai, bet kiekviena iš tų komandų turėtų dalyvauti bendruomenės nariai ir galbūt netgi žmonės, bet kurie žmonės, kurie norėtų įsijungti į šitą veiklą, kad tai būtų jiems, ta galimybė būtų jiems suteikta. Ir tikimės, kad bent jau ši iniciatyva, kuri turėtų tęsinį, tokį akademinį tęsinį, galbūt jinai bus irgi ne tik veikla, bet ir paliks kažkokius tai žymenis. Priklausomai nuo to, kaip mes susitvarkysime ir kiek pavyks surasti rėmėjų, mes tikimės, kad po šių metų studentų idėjų konkurso bent keli architektų ir bendruomenės kūriniai bus realizuoti ir palikti viešosiose erdvėse tolimesniam arba naudojimui arba tolimesniai veiklai. Tai šis sumanymas nėra toksai vienkartinis, mes vis dėlto tikimės ir galvojame, kad tikslą kažkokiu būdu įgyvendinsim. Jau kreipėmės dėl paramos į kultūros ministeriją kelis sykius, laukiam atsakymo ir tikimės, kad jau bent jau pirmas žingsnis Liepos mėnesį bus kažkoks tai vaisingas. Tai vat trumpai tiek. Galbūt turėtumėt komentarų ir pastabų ir šiaip minčių išsakyti šiuo klausimu, ką parodė. Tiesiog. Taip, pusot. Galima aš tokį mažą pasiūlymą. Tenai, kur matėt gandrus, yra vaikų žaidimo aikštelė. Taip yra. Bet, sakyčiau, ten labai daug erdvės aplink. Taip. Ir ar nebūtų galima, sakysim, kad tenai tėveliam kur nors prisiglaus suoliukai, ar ten kas būtų gėlinukai tokie apie tą aikštelę, kraštais ar kaip. Dabar ateina tėvai su vaikais. Tėvam nėra kur. Vaikai žaidžia, o čia, aš sakyčiau, pradžia labai gera ir būrimosi žmonių į tą vietą jau dabar yra gana nemažai. Taip, ačiū. Pastebėjom šitą dalyką ir darėm vienas iš šitų... Ir atleiskit, kad dar vienas. Dabar, kai jūs užsiminėt apie paramą ministerijos, aš sakyčiau, pažiūrėkit, kas dedasi miškelį prie ligoninės. Tenai ar nebūtų galima, sakysim, ten organizuoti, kad takus kokios, kad ir, žinoma, gal nesaugu kartais, bet takus, tenai šiukšlynas dabar, kad jį sutvarkyti, kad tai žmonės ir ten eitų poilsiauti į mišką. O be to dar priešais tą greitąją klaikus vaizdas tie fontanai. Gal kaip jūs tą iniciatyvą ten tiesiog siaubas. Fontanai tie. Sutinku, esu matęs. Ten tikrai siaubas. Tai aš labai, kaip tik mūsų pokalbį aš kaip ir filmuoju, tik matausi aš labiau, tai tas mintis jos vis tiek bus išgarsintos ir aš labai tikiuosi, kad per tą studentų idėjų konkursą bent keli žmonės imsis tokių vietų. Kai mūsų tą iniciatyvinę grupę pradėjome mąstyti, pastebėjome jūsų pirmą paminėtąją vietą, kad taip yra erdvės, taip yra ir netgi pakankamai gražių ten tų sodelių, bet jos ir pakanka, kad galėtų būti ir dar kažkas tenai. Ir taip pat matėme vaikščiodami, kad suoliukų tai tragiškai trūksta. Net ir žmonės, vyresnio amžiaus žmonės nelabai turi vietos kažkaip net ir prisėsti. Ten vos ne
vos atsineša savo kėdutes ir panašiai. Tai galvojame apie tas vietas, keli tai pasiūlymai buvo, bet aš labai tikiuosi, kad to mes ir nesustosime. Va čia yra ta vieta, man regis, šalia darželio. Ten galvojame galbūt ir galėtų, kaip tokioj vietoj, kuri yra šiuo metu mažiau naudojama kaip visuomeninė, galbūt kaip tik ir tenai galėtų rastis tokia, na, kažkas panašaus į visuomeninę erdvę su objektu kultūriniu, aplink kurį galėtų ir būti tos gerbūvio infrastruktūros, arba tų suolelių, tos ir kitų elementų, kuriais galėtų žmonės naudotis ir susitikti ir būti toje vietoje. So, galbūt net apskritai čia yra tas sumanimas, kad pabandyti sukurti vietas. Nes dabar vietas, kad norėtųsi ateiti, pabūti arba galų gale susitikti. Nes šiuo metu tų taip vadinamų vietų kaip ir nėra. Tai yra erdvės, pro kurias lyg ir norėtųsi greičiau praeiti, grįžti namo ir neužsilikti. Galbūt net ir dėl to, kad tenai nėra kur prisėsti elementariai šiuo metu. Tai taip, klausau. Trukdau. Ten, kur gandrai, yra 2 sodeliai, kur žaidimo ir dar tenai erdvė tokia priešais ten. Jeigu būtų apšvietimas geras, dabar tenai apšvietimo kitoje erdvėje, apšvietimo visai nėra. Aš manau, jeigu ten įrengus gėlynus, tenai žmonės tikrai netoli gatvės prisėstų ir manau, atsirastų, kaip sako, judėjimas toj vietoj. O ten labai graži erdvė toj vietoj. Ir arti gatvės visai. Sutinku. Ačiū mūsų už geras mintis. Aš labai tikiuosi, kad jos kažkaip tai... Bet pasistengsim kažkaip atkreipdėmės. Taip, įdėmė kurs. Dėl požeminių perėjimų norėjau paklausti, ar jūs ėmėte tą pavyzdį iš kokios Europos, ar buvo kažkur tas gyvendinta, ar čia tiesiog jūsų idėja, kad požeminė perėja būtų? Esame vartę pavyzdžius, tai tik atradę tokias mažas iniciatyvas. Tokių pavyzdžių, kuriuos mes rodome, mes viens prie vieno nesam suradę. Aišku, kad žmonės groja kartai tose vietose, arba tas socialumas vienoks arba kitoks vyksta. Šiuo metu ten yra prekyba. Tikėtina, kad jos tenai kažkurio tai metu ir neliks, kaip mes čia susipratome iš informacijos mūsų Vilniaus savivaldybės. Greičiausia, kad ten tų kioskelių jau kaip ir dienos jau suskaičiuotos. O tada klausimas, ką ten veikti, dėl to mes ir pagalvom, kad tai vis dėlto turėtų būti nesaugi vieta, kaip kad jinai yra dabar. O kad tai turėtų vis dėlto būti sociali vieta, visuomeniška erdvė, tiesiog jai reikia kažkokių tai, kitų paskirčių. Kokios jos galėtų būti? Mes galvojame, kad pirmiausia ten reikia užveisti kaip kabutėse gyvenimą, kad žmonės būtų, kad jis skirtas būtų ne tik praeiti, bet kad užsilikti. Kaip tai padaryti? Vat mes galvojam, kad tai galėtų atsakyti studentai mūsų. O visą, ką mes parodėme, tai parodėme tik tai, galimybės inspiracijai. Labai dažnai menas arba kultūriniai reiškiniai tokiose vietose, jie padeda pakeisti erdvės atmosferą. Bet tai būna taip vadinama tokia pirminis postūmis, toliau turi vykti kažkas toliau. Ir čia irgi viena iš vietų, tokių mazgų, kurias turėtų galbūt prisikona kažkas imtis ir pasiūlyti. Pradžioje netgi buvome sumanę, kad toje perėjoje padarysime skelbimų stendą didelį, kuriame galbūt net pakabinsime šio projekto plakatus. Čia tiesiog susidūrėme su utilitariais tokiais reikalavimais ir problemomis ir to neįgyvendinom. Gal pavyks tai padaryti per šią vasarą, labai norėtųsi tai padaryti. Tad manau, kad tokios meninės intervencijos pirmiausia, o po to kita visuomeninė veikla, tai galėtų tą problemą įspręsti. Gal kas iš tų mūsų organizatorių galėtų kažką pasakyti? Martynai, gal jūs turite, arba Liutaurai. Gal kažką netasakau. Taip, klausau dėmesio. Aš gyvenau Lazdynuose nuo jų atsiradimo pradžios. Ir noriu pasakyti, kad šiandien man tokia džiugi staigmena. Jūs imatės tokių dalykų,
kurių reikėjo imtis, aš nežinau, prieš kiek metų. Noriu pasakyti, kad man atrodo, Lazdynai yra dabar tuo požiūriu, kurį jūs čia nagrinėjat, labiausiai apleistas mikrorajonas Vilniuje. Viešųjų erdvių, aš viešasis erdves suprantu ne tik, kaip jūs išvardinot čia šitą perėją, viską, bet šaligatviai. Pas mus yra muziejai, Šimkūnaitės muziejus yra, bet norint jį patekti, reikia įveikti kliūčių lauką. Nes sportininkas šiuo metu ten nepateks. Tai yra tokie nemalonus dalykai labai. Ir mūsų mikrorajono viešosios erdvės labai panašėja į nykstantį dvarą. Ir tikrai dabar čia yra apleista viskas. Ir man atrodo, kad viešasis erdves, aišku, dabar tai jau nėra kito kelio, tik tai atkurti ir tokių entuziastų pagalba kaip jūs. Bet šiaip tai viešasis erdves reikėtų palaikyti ir rūpintis kiekvienais metais, po kiekvieno sezono, po kiekvieno polaidžio. O pas mus tas yra nedaroma ir dėl politinių virsmų, ir dėl visokių pasiaiškinimų, kad nėra lėšų, nėra pinigų ir taip toliau. Tai dabar, pavyzdžiui, netikrais duomenimis Lazdynuose yra daugiau kaip 30 000 gyventojų. Salėje, ačiū Dievui, yra apie nepilna 30 žmonių. Tai yra tie pionieriai, kurie šiandien atėjo. Ir 5 ar 6 žmonės mano amžiaus. Įsivaizduojat, kaip žmonės jau yra atitrūkę nuo tų dalykų. Ir jūs sakot, kad nebūna žmonių viešose erdvėse. Būna. Vasarą jie renkasi, bet jie renkasi kaip, ką jie ten veiks, jeigu atėjo 6 pagyvenę žmonės ar 5 jaunuoliai, o ten pusantro suoliuko būna. Seniūnija stengiasi tvarkyti kiekvienais metais ir nebespėja tikrai, nes yra žmonių labai įvairių. Tai jūsų šitie žygiai ir darbai yra tikrai verti pagyros ir Dieve duok, kad jums sektųsi. Ir gyventojai be abejo prisidės, bet koreguojanti tą veiklą iš jūsų pusės turėtų būti. Dabar dėl jūs minėjot prie namų, želdiniai, sodeliai. Žinot, aš keliuose namuose teko gyventi, tai mano kaimynai vieni augino burokus prie langų, kiti cibulius. Kitur buvo po balkonais ir dabar dar yra ties rimi įrengti benamių būstai padaryti. Reikėtų kažkaip tokios koreguojančios minties ir rankos. Jūs parodėt čia užsienio valstybės eskizus prie namų, labai gražus, bet mūsų žmonės kiti ir nežino to ir imasi tokių praktiškų dalykų ir ne visai praktiškų. Pavyzdžiui, pavasarį vejas sukasa, susodina tokius augalus, kad ten, kaip sako, nei ten grožio estetinio, nei ten naudos. O išdrasko ir nieks už nieką neatsako. Aš gyvenu, pavyzdžiui, dabar Žėručio gatvėje, čia yra tokia perėja nuo poliklinikos link Ąžuolyno mokyklos. Didžiulė perėja. Pradžioje čia buvo apsėta motiejukų. Laukas buvo labai gražus. Dabar jau tie motiejukai praėjus 7 ar 8 metams išnykę. Bandėm kalnapušėm su seniūnijos pagalba apsodinti. Tos kalnapušės įsikibo į žemę, bet dabar yra tokia ūkinė veikla, kurią reguliuoti reikia. Pavasaris atėjo, pakilo žolė, atvažiuoja didžiuliai 2-3 tonų traktoriai po lietaus
traktorininkui nusispjaut ten. Šaligatvius, į augalus, į